Davido Fančės oratorija African Sanctus parašyta apie 1970 metus. Tada jaunas anglų kompozitorius išvyko į Afriką rinkti autentiškų liaudės dainų. Ten jis pasiliko 2 metams, kad geriau pažintų katalikiškų ir musulmoniškų tikėjimų apeigų derinį. Ir šis derinys suskambėjo pavyzdžiui oratorijos Kyrie dalyje. O šiaip oratorija trunka apie 1 valandą. Mes girdėsime tik 5 oratorijos dalis. African Sanctus, Kyrie, Credo, Agnus Dei ir finalas Glorija. Gal kviečiame, choras jau pasiruošęs, chorą kviečiame išeiti. Chorą kviečiame išeiti. Instrumentinė grupė dar tegu susiderina. Taip. Aha. 400. Taip. Galima jau. Orkestrinė grupė galėčiau ir pristatyti. Tai mušamųjų grupė Gintautas ir Kęstutis Gascevičiai, Aivaras Mundinas, Jonas Lengvinas, Tomas Laugalis. Fortepijonas Laimutė Mameniškytė. Solinė gitara Rokas Girčius, bosinė gitara Laimonas Tamošiūnas, pagal natas įteisintas ir fonogramų operatorius Dominikas Girčius. Choras jau rikiuojasi. Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija. Solistė, Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro solistė Irena Zelenkauskaitė. Dirigentas, choro vadovas Gediminas Ramanauskas.
Yeah.